42,2% dividendinis metinis pajamingumas po mokesčių. Didelis pelnas, didelė rizika, bet jeigu tau patinka didelis pelnas, spausk laiką ir prenumeruok šitą kanalą, nes čia yra pelningo turinio. Gerai, bet prieš tai noriu padėkoti mūsų šio video rėmėjai, kaip ir daugelį mano edukacinių video remia Freedom24 vertybinių popierių paslaugas teikianti bendrovė, brokeris. Tokiu būdu aš galiu dalintis šituo turiniu su jumis nemokamai. Pradėsiu nuo to, kasgi duoda man 42,2% jau po visų mokesčių pelno dividendinių pajamingumų plus dar potencialas kilti iki stratosferos. Techninė dalis yra tokia, tai kad šitas daiktas arba šitas vienetas, pavadinkim, moka 66 centus kiekvieną mielą mėnesį už vieną vienetą, o vienas vienetas kainuoja $15,95 bent jau šiai dienai, kai aš filmuoju šitą video. Jeigu mes paskaičiuosime 0,66 už vieną vienetą kart 12 mėnesių, nes mokagi kiekvieną mėnesį, tai gaunasi $7,92, kaina yra $15,95. Tai reiškia 49,65% metinis dividendinis pajamingumas. Kosmosas. Dabar, žinoma, reikia sumokėti 15% mokesčių, tai 0,85. 42,2% yra iš tikrųjų tas dividendinis pajamingumas. Tai štai tokiu būdu jisai buvo apskaičiuotas. Bet apie ką aš čia kalbėsiu? Tai nėra akcija. Tai nėra klasikinis ETF-as kažkoks, tai yra alternatyvi investicija, kurią jūs galite įsigyti per vertybinių popierių sąskaitą. Nuorodą rasite apačioje, tie, kas dar neturi, tai pasižiūrėkite, ten dar bonusų gausit tikrai nemažai. Pradėsiu nuo to, kad šitas ETF-as, apie kurį aš kalbėsiu, tai yra ETF-as, jis investuoja į turtą, kuris per pastaruosius 10 metų augo vidutiniškai po 80,25% per metus. Spėkit, kas tai yra per aktyvas. Taip, tai yra kripto. Tai yra kripto ETF-as. Tie, kas netoleruoja rizikos, iš principo gali išjungti, bet ne, galit prasukti, nes pabaigoje pamatysit, ką galit padaryti tie, kas netoleruoja rizikos. O tie, kas toleruoja, spaudžiam like ir važiuojam toliau. Larry Finkas arba BlackRockas, jie pranešė šiais metais, realiai vasarą, kad jie pateikė paraišką užpildyti spot kripto ETF-ui. Ir kodėl aš apskritai šitą ETF-ą turiu ir perku, aš šitą dalį paaiškinsiu. Tai dabar, kad jūs žinotumėt, kas yra BlackRockas, aš išsamei esu padaręs video savo kanale, tai galite jį pasižiūrėti, bet realiai tai yra kompanija, kuri valdo 10 trilijonų turto. Šiai dienai šiek tiek pakrito 9,5 trilijono. Kad jūs suprastumėt, kas yra 9,5 arba 10 trilijono dolerių, tai visa New Yorko birža ir Nasdaqo birža kartu sudėjus, kur yra listinguojama virš 5,5 tūkstančio kompanijų, beveik 6 tūkstančiai kompanijų, visa šita birža sudaro nei daug nei mažai 60 trilijonų. 10 iš 60. Jūs suvokėt, koks tai yra kiekis. Ne veltui BlackRocką vadina kompanija, kuri valdo pasaulį. Tai BlackRockas užpildė paraišką gauti spot ETF-ui, įsteigti spot ETF-ą. Kad suprastume, kas yra spot ETF-as, tai reiškia ETF-as, kuris paremtas tikrų turtų. Pavyzdžiui, jeigu aš nusipirkau ETF-ą už $100 ir ten yra 100 kompanijų, tai vadinasi, man ir priklauso tas 100 kompanijų tam tikromis proporcijomis. Bet jeigu aš perku, pavyzdžiui, kažkokią išvestinę priemonę, tai man nepriklauso joks turtas, jinai niekuo nėra paremta. Tai vad, kad atskirtume, pavyzdžiui, Futures Managed ETF-as nuo spot ETF-o. Tai spot yra turtų paremtas ETF-as, kur iš tikrųjų tiek turto ir yra nupirkta ir priskirta, kiek žmonės investuoja ir už kiek jį perka. Čia toks ūkiškas paaiškinimas. Tai BlackRockas pateikė paraišką, kad gautų leidimą viešai prekiauti kripto ETF-ų. Demokratizuoti kripto. Tai reiškia, kad būtų prieinama visiems. Nes dabar didžioji dalis perka ne instituciniai žaidėjai, bet privatų žaidėjai. O mes suprantam, kad kai ateina instituciniai žaidėjai, tai apyvartos yra visiškai kitokios. Ir aš parodysiu, ką reiškia kitokia apyvarta, netgi per kripto biržą. BlackRockas puikiai draugauja su Security Exchange Commission, kas yra SECas. Tai yra tie, kurie užvedė bylą prieš Binance, prieš Ripple. Tai yra tas pats, kas Lietuvos bankas, tik tai ant steroidų ir Amerikoje. Supraskime, kas yra SECas. BlackRockas buvo nusamdytas SECo suvaldyti COVID visus padarinius be konkurso.
Tai jūs suprantat, ką tai reiškia ir kokia tai yra daugiau mažiau draugystė. Ir istorijoje BlackRockas yra SEC-ui pateikęs 576 ETF-o steigimo prašymus, iš kurių, spėkit, kiek buvo atmesta. Atmestas buvo tik vienas. Tai reiškia 99,83% visų paraiškų gauti leidimą steigti ETF-ui buvo patvirtintos iš pirmo karto. Tik tai vienas buvo atmestas vieną kartą. Capstone'as, tai yra research įmonė, tie, kurie daro tyrimus, sako, kad BlackRockas turi 40% tikimybę gauti Bitcoin Spot ETF-o licenciją. Jie yra geruose santykiuose su SEC-u, bet dabar nei BlackRockas, nei SEC-as neduoda absoliučiai jokių komentarų dėl šitos paraiškos arba dėl šitų naujienų. Žinoma, pateikus šitą paraišką ir išėjus šitai žiniai, kripto šoktelė iš karto praktiškai 20% ir kol kas stovi daugiau mažiau apie $30 000 ribose. Keliaujam toliau. Tam, kad suprasti, ką reiškia, kai ateina institucinis investuotojas, dabar parodysiu, kaip atrodo Bitcoino apyvarta biržoje. Visa kripto birža sudaro $1,2 trilijono šiai dienai, bent jau kai aš filmuoju video, ir Bitcoinas kainuoja $29 878. BlackRockas valdo 10 trilijonų turto ir dabar ką reiškia kitokia apyvarta, kai aš sakiau. Sutapimais aš netikiu ir jeigu žiūrėsime pamėnesiui, kokios buvo apyvartos biržoje, pavyzdžiui, rugsėjį 2022, tai buvo $43 milijardai per mėnesį prasisukę. Toliau, kai Bitcoinas siekė pačią savo aukščiausią viršūnę, tai buvo 32 milijardai, toliau 36 milijardai per mėnesį apyvartos, tai reiškia, už tiek buvo parduota ir nupirkta Bitcoiną. Tai prekybos apyvarta. Mėnesiui prieš paskelbiant, kad BlackRockas nupirks Bitcoino ir turės Bitcoinų paremtą ETF-ą, mes turime apyvartą gegužės mėnesį 443 milijardus, tai yra apie 20 kartų daugiau negu prieš tai buvę, 15-20 kartų daugiau. Už birželį mes turime 481 milijardą. Jeigu mes sudėsim, mes gausim 930 milijardų, kai visa kripto rinka yra 1,2 trilijono. Tai praktiškai per 2 mėnesius buvo suprekiauta vien bitkoinų ant tiek, kokia yra visa kripto rinkos kapitalizacija. 30% mažiau buvo, bet palyginimui, kad suprastumėt. Jo, tai buvo suprekiauta beveik už trilijoną, kai pati rinka yra 1,2 trilijono. Klausimas, ar pirko BlackRockas, čia yra didelis klausimas. Aš tikiu kripto, aš tikiu bitkoinu ir dėl to pas mane krepšeliai jau ir buvo Bitcoin ETF-as ir parodysiu, kas tai yra per daiktas. Per ateinančius, manau, 10-15 metų Bitcoinas kainuos ne $30 000, o reikėtų tikėtina prirašyti 1 nulį iš galo, nes jo kiekis yra ribotas. Ir jeigu ateis institucinis investuotojas, kuris išpirks didžiąją dalį ir laikys šitą krepšelį visą, tai visi kiti neturės tiesiog kaip įsigyti, nes pasiūlos rinkoje nėra. Jūs norit nusipirkti butą, bet negalit, nes viskas yra supirkta fondų. Tai vat tokia daugiau mažiau situacija, jeigu pravestume analogiją su nekilnojamu turtu. Kadangi pateikta paraiška yra spot ETF-ui, tai tas ETF-as, apie kurį aš kalbėsiu, tai bus Futures Managed ETF. Mes galime paskaityti, kas yra per fondo profilis. Tai ProShares Trust, tai yra ProShares Bitcoin Strategy ETF, tai yra Exchange Traded Fund, arba kitaip tariant ETF-as, paleistas ir managinamas su ProShare'ų pagalba. Įsteigtas 21 metų spalio 18 dieną Jungtinėse Amerikos valstijose. Tai yra pats pirmas ir pats didžiausias kripto ETF-as pasaulyje. Ir šita investicija siekia kapitalo prieaugio. Tai reiškia, jie neplanavo mokėti dividendų. Bet dabar iš kur atsiranda dividendų? Pats fondo valdytojas, jisai prekiauja through managed exposure to Bitcoin future contracts. Jis prekiauja Bitcoino ateities sandoriais biržoje ir tokiu būdu jo užduotis palaikyti svyravimą daugiau mažiau identišką tam, kokia yra Bitcoino kaina. Tai reiškia, jeigu Bitcoino kaina susvyravo 10% per dieną, vadinasi, ir ETF-as turėtų susvyruoti 10% per dieną. Tiek į viršų, tiek į apačią, nesvarbu, bet jis vaikšto to lygiai ir jie vaikšto kartu. Tai kitaip tariant, Bitcoinas yra indeksas, kurį seka šitas ETF-as, nepaisant to, kad benchmark parašyta NA. Tai reiškia, kad jokio benchmarko neseka, bet seka patį Bitcoiną. Fondo detalės. Tai yra alternatyvus
fondas, tai jūs matot, ir jisai nėra diversifikuotas. It is non-diversified. Toliau, kadangi įsteigtas neseniai, tai turim tik tai realiai metų rezultatą, pilnų metų S&P buvo plus 15% total return per tą patį laikotarpį, matuojant šitą fondą, ETF yra 27,02. Dabar iš kur susidaro dividendai? Jeigu šitas fondas siekia kapitalo prieaugio, bet ne dividendinio pajamingumo, iš kur dividendai? Akivaizdu, kad prekiaujant ateities sandoriai susidaro viršpelnis. Susidarius viršpelniui, kadangi bitkoino kaina nekilo dabar labai sparčiai, o chebra prekiauja nuolat, tai jie sugeneruoja daugiau pelno, negu kad iš tikrųjų pakilo vertė, o jiegi privalo laikyti atitikmenį daugiau mažiau tokį patį. Tai ką jie padaro? Jie šitą dalį pinigų išmoka mums dividendų pavidalu, nes pagal įstatymą, jeigu susidaro viršpelnis, tai jis yra privalomas išmokėti investuotojams. Tai natūralu, kad mes gauname šitą dalį. Ir akivaizdu, kad tie 42% dividendinio pajamingumo tikrai nesilaikys tiek laiko. Ten jeigu jūs nusipirkot, pavyzdžiui, tai jūs jau ir gausite tos 42%. Ne. Tai yra vienkartinės praktiškai išmokos, bet jeigu žiūrėtume, tai jos nuolat yra didėjančios, dėl to, kad vis daugiau žmonių suneša pinigų į tą patį ETF-ą, vis daugiau žmonių jį nuperka, fondo valdytojas turi vis daugiau pinigų, o bitkoino kaina tai nekyla dabar, nėra ką kelti, tai dėl to jie prekiauja ir išmoka dividendais. Nuolat jūs neturėsit, bet kol bitkoino kaina daugiau mažiau laikysis tokia pati arba neapibrėžta, turim didelę tikimybę, kad mes gausime tuos dividendus. Ir iki halvingo, tai reiškia kitų metų, preliminariai gegužės birželio, apie bitcoin halvingą galit pasidomėti, video ne apie tai, bet iki kitų metų halvingo tikėtina, kad bitkoino kaina nekils ir nekris labai jau ten smarkiai, nebent turėsim kažkokius super duper recesinius dalykus, kaip vėlgi dauguma prognozuoja, bet realiai mes turėtume turėti tą didelį dividendinį pajamingumą. Kas dar yra gerai su šituo fondu, tai kad 40% šito fondo, kaip jūs matot, laikoma bonds, tai yra valstybinėse obligacijose. Kodėl tas yra daroma? Tam, kad vėlgi stabilizuoti kainą, jeigu su ateities sandoriais kažkas negerai vyksta. Tai iš principo šitame fonde jūs turit 40% valstybinių obligacijų ir 60% bitkoino ateities sandorių. Tai yra šiam portfelis, tik tai kaip žinot, būna 40-60 obligacijos akcijos, tai čia gaunasi 40-60 obligacijos kripto. Tai yra du visiškai skirtingi dalykai pagal riziką. Realiai štai tokį krepšelį jūs perkate. Ir aš jau turėjau šito kripto ETF, 300 vienetų turėjau nusipirkęs, tai Liepos 12 aš gavau dividendus $200. Tai jeigu žiūrėt po $300, tai aš apie 5000 buvau investavęs ir jau 200 įkrito dividendais ir taip žadama, kad kris kiekvieną mėnesį. Mokesčiai iš karto atsiskaičiavo 15%, $30 iš karto atsiskaičiavo, tai reiškia VMI aš nieko papildomai mokėti neturėsiu, bet sudeklaruosiu. Tai jeigu jūs nenorite pirkti fizinio kripto už didelę pinigų sumą, jūs galite nupirkti tiesiog per vertybinių popierių sąskaitą ETF-ą ir viskas. Tie, kas pavyzdžiui nori imti būsto kreditus ir mesgi puikiai žinom, kaip žiūri į kripto visi didieji bankai. Nepatinka tos transakcijos. Jūs galit netiesiogiai turėti kripto, jūs galit pirkti kripto per ETF-ą ir dar gauti ne tik kapitalo prieaugį, bet ir dividendus papildomai. Šitoj vietoje yra labai didelis pliusas. Ir vėlgi, jums nereikia atsidarinėti kripto biržos. Tada nereikia iš tos biržos persivedinėti į ledgerį, kažkur saugoti tą kripto, nedaryti to kripto pavedimo. Bet pagrindinis minusas, kad jūs neturit pačio kripto, nes jis nėra paremtas šitas ETF-as tikruoju bitkoinu. Tai reiškia tik išvestinė priemonė. Tikruoju bitkoinu to siekia BlackRockas dabar, tam, kad išpirktų didžiąją dalį turto, jo net ne savo pinigais, o kitų žmonių pinigais ir kitų institucijų pinigais, kuriuos ir valdys tas BlackRockas. Tokie yra pliusai, minusai šito ETF-o. Na, o tiem, kas netoleruoja visiškai rizikos, turiu irgi gerą žinią. Gerai, kad dažiūrėjote iki čia. Tas pats Freedom 24. Tai yra daugiau negu vertybinių popierių sąskaita. Yra dar papildomai depozitinės sąskaitos, kurios gali duoti mums nuo 3,6% per metus už eurus iki 5,8% per metus doleriais. Daug kas galvoja, kur įdarbinti pinigus, siekia dividendinio pajamingumo 5-6%. Štai prašom, toks variantas tik tai be svyravimo, nes tai yra depozitinės sąskaitos, tai yra kaip jūsų indėliai ir tikrai gali pasiūlyti daugiau negu didžioji dalis bankų. Tai čia yra dienos taupimo planai, tai reiškia, kai jūs galite įdėti, išimti, neužrakinant savo pinigų. Na, o štai čia yra visiškai nauji planai, tiek eurais, tiek doleriais, priklausomai nuo to, kuriam laikotarpiu jūs užrakinsite savo pinigus, tai jūs galite gauti nuo 2,83 iki 3,63% už 12 mėnesių
mėnesių depozitą eurais ir 5,85 yra doleriais. Šitie skaičiukai šiek tiek keičiasi priklausomai nuo Euriboro, nes visa tai yra susijęs su Euriboru, Liboru ir šiek tiek ekonomikos dalimi. Gali būti, kad ir daugiau gausit, gali būti, kad ir šiek tiek mažiau gausit. Tai pasinagrinėkit, pasižiūrėkit, nuorodą rasit apačioje ir dar papildomai, kuo noriu pasidalinti, tai kad iki šios vasaros pabaigos galioja akcija pasipildžius sąskaitą galima gauti papildomai iki 20 akcijų dovanų ir noriu pasidalinti vieno iš klientų atsiųstų screenshotų, kuris ir gavo visas 20 akcijų dovanų. Matot, kad visos 20 akcijų, kurių vertė yra $845 ir augimas yra 100%. Štai čia tai reiškia visos šitos akcijos buvo gautos dovanų, tame tarpe Tesla, United Health ir kitos bendrovės. Nedvejokit, leiskit pinigam arba saugiai dirbti, arba galite įdarbinti tikrai rizikingai, tai nėra investavimo rekomendacija, bet galite atsidaryti vertybinių popierių sąskaitas su nuorodomis apačioje. Dar nepamirškite apie Summertime promo, apie kurį ką tik ir pakalbėjau, jisai yra aprašytas description'e. Na, o tie, kas neturi vertybinių popierių sąskaitos, tai video apie tai, kaip ją pasižiūrėti, galite rasti čia. Pelningo visiems investavimo ir iki kitų kartų. Ir, žodžiu, tai yra viešai kosmosas.